gydėsi šiame sezone futbolininkas, bet šiandieną jau nebėra ką daryti, o čia Panevėžys dar vieną ataką rengia. Perdavimas į baudos aikštelę ir tai yra 3-0! Noelis Umbo muša įvartį ir kas darosi Panevėžyje? Už galvų griebėsi Panevėžio komandos ir gali jie patys negali patikėti, kas darosi čia. Tai yra fantastika, tai yra neįtikėtina, tai yra mažas futbolo stebuklas Aukštaitijos futbolo stadione. O čia pasižiūrėkime ir į Kioiko komandos ir galių veidus. Iš tikro labai sunku patikėti, kas vyksta čia. Nuoširdžiai pasakysiu dar kartelį Mazanis. Idealus perdavimas su vėlgi. Klausimai ten Jonai Toivio. Į priešingą pusę Noelis Umbo išnyra priešais varžovų gynėjai ir visiškai netrukdamas. Turėjęs tik vartininką priešais save. Siunčia kamuolį į vartų tinklą Panevėžys, dominuoja Panevėžys, skrajoja ir Panevėžys skrieja link pergalės šiose rungtynėse.